Treneri, jūsų komentaras apie rungtynės šiandien. Visų pirma, sužaisti tokias rungtynės namuose, tai pirmiausia, prisimsiu tai kaip treneris, kad neparašiau komandos psichologiškai, fiziškai ir turbūt visais kitais dalykais, nes tokių rungtynių dar aš pats nesuturės. Tikrai jos buvo ne pačios geriausios, turbūt ir daugelis mūsų krepšininkų. Nežiūrint į rezultatą, manau, kad buvo momentų tikrai, kur kovėmės, tikrai norėjosi situacijose būti geresniais, bet šiandien ta diena kaip niekas nesigavo. Tiek varžovai daug keitės, šiek tiek turbūt pažiūrėjo Žalgirio rungtynės, tai, bet mes ruošėmės šitam, mes pamatėm savo silpną vietą ir tiesiog tai, ko norėjom, tikrai šiandien daug kas nesigavo. Ir važovai, aišku, pakėlėm jiems sparnus, o jie šiandien viską padarė. Sako, tokių rungtynių nesą turėjęs, kalbot apie savo karjerą apskritai ir apie šį sezoną tik tai? Šį sezoną ir turbūt reiktų pažiūrėti karjerui. Tikrai 40 taškų pralošti namuose, tai yra tikrai netleistina ir manau, kad turėtų užgauti kai kuriem krepšininkam ambicijas sekančiose rungtynėse. Mane asmeniškai labiausiai nustebino, kad atsilikdami po dviejų kėlinių, trečią kėlinį vis tiek taip prastai pradėjote. Vat kas tai lemia, jog žaidėjai netgi atsilikinėdami ne tik, kad nedaro išvadų, bet dar ir visai nuleidžia rankas? Čia tas dalykas, kaip tu stengiasi atiduoti visos jėgas, galbūt tiek gynybo, tiek polime, o varžovom kažkas šiek tiek pasiseka ir sparnai tikrai nusileidžia. Žinau, kad tai yra nėra lengva, bet čia yra mano darbas jiem išrašyti beržinės košės. Susidaro toks įspūdis kartais, kad šioje komandoje viskas labai priklauso ir gal net per daug priklauso nuo Arno Viličkos. Ar ne per didelis krūvis ant šito 19-mečio pečių? Be abejo, mes ieškom, kas galėtų jam šiek tiek duoti pailsėti, tai tikrai dar vienas dalykas, kur jam nelengva yra tvarkytis 40 minučių rungtynėse su šita užduotim ir varžovai tikrai skiria daug dėmesio prieš jį ginantis tiek puolantį. Tai šitoje vietoje mes esam ieškojame žaidėjo ir manau, artimiausiu metu mes turim jį surasti. Ar tai, kad Neptūnas taip gerai pataikė iš trijų taškų zonos, ypatingai tie krepšininkai, kurie šiaip nežiba, tritaškiais ir Masiulis, ir Janavičius, ir Jogėla, jūs nustebino? Pirmas opcijos iš šitų žaidėjų, kaip Masiulis, yra vis tiek turim saugoti prasiveržimus. Bet vėl viską sakau, jeigu tu pakeli važovams sparnus, tai jie ir nuskris. Tai šitoje vietoje mes daug vietų, mes kur pralošėm, negrįžom laiku į gynybą, laiku nesubaudavom, ypač šitoje vietoje mes daug klydom. Tai daug vietų klydom, bet aš mačiau, kad buvo krepšininkų, kurie tikrai stengiasi, bet jiem nesigavo. Tai čia šitoje vietoje turim padaryti išvadas ir eiti kitas rungtynės. Tarsi kalbėjot ką tik apie galimą papildymą komandos, kaip greitai jo gali sulaukti Prienai? Konkrečių pavardžių dar nenoriu minėti ir sakyti, tiesiog viskas yra derybose, yra žaidėjai šiuo metu, aišku, kalbame su žaidėjai, kurie ieško aukštesnio lygio klubų, kad žaistų Europoje ir atvažiuoti Prienus tikrai nėra lengva čia prisigalbinti. Na, tai treneri, kol kas lengviausia ir įspūdingiausia atrodo pergalė šiame sezone, jūsų mintis po rungtynių. Esu žaidėm galbūt geriausias rungtynės pulime. Tikrai kažkiek tai ir su sėkme sužaidėm. Viskas sukrito, ką norėjom, tas viskas pasiteisino. Gynybo, aišku, turim kažkokių dar taisytinų dalykų, nepaisant tas rezultatas, bet gal Prienai sužaidė tikrai negeriausias rungtynės. Jie prametė nemažai ir gerų metimų, tai ten padirbėti, aišku, visada yra kur. O šiaip dėl koncentracijos dėl puolimo tikrai esu patenkintas. Pirmoje rungtynių dalyje atrodė, kad Prienai laikėsi, tokia atkakli pakankamai kova vyko, antroji rungtynių dalis visai viskas kitaip. Kas pasikeitė, ar galbūt jūsų žaidime? Na, manau, mes kaip išlaikėm panašų rezultatyvumą, gal kažkiek tai pasiteisino kažką, ką pasirinkom gynyboj, geriau suveikė tie dalykai, ką mes nusprendėm daryti gynyboj, negu pirmoji pusėje. Na, o šiaip geros rungtynės,
polimo atžvilgių tikrai geros rungtynės. Darinas Dorsiai šiandien rungtynės praleido, tai Žygimantui Janavičiui teko didesnis krūvis. Matas Jogėla gan dažnai žaidėjo pozicijoje. Kaip esat patenkintas ar nepatenkintas jų pasirodymu? Na, Darinas turi biškį sveikatos problemų, tai reikėjo kitiem žaidėjom pasiimti krūvį didesnį ant savęs, ką ir sėkmingai padarė, jau nekalbu apie Žygimantą, bet ir Matas tikrai gerai susitvarkė su savo užduotim, tiek pats buvo rezultatyvus, tiek gerai vadovavo komandai. Po rungtynių iškart kalbėjote ir apie Tadą Pažėrą, trumpai ir dabar, kaip vertinat jo pasirodymą ir apskritai jo darbą, galbūt ir treniruočių metu? Gerai, Tadas dirba treniruotėse, viskas tvarko, jis kaip sakyti, kantriai dirba, laukia savo šanso, galimybėj pasitaikius, jis atsiduria aikštelėje, aišku, šaunuolis, gerai, viskas tvarko. Na ir kalbant apie pergalę tokių skirtumų, kiek jis, sakykime, pridės komandai to pasitikėjimo savo jėgomis, leis pajausti, na, kad tikrai gali komanda žaisti? Na, kiekviena pergalė yra svarbi, ypač mūsų komandai, kur dar vis sezono pradžioje vis ieškom to savo geriausio krepšinio, tai pralaimėjimo, aišku, tikriausiai atima tą pasitikėjimą, o pergalės tai prideda. Tai kiekviena pergalė prideda pasitikėjimą savo jėgom, žaidėjom, tiek man, kurie kryptim dirbti. Aišku, kiekviena pergalė yra svarbi.